Ir savo pamainos pradžioje aš kaip ir visada dariau eilinę patikrą, kada reikia praeiti visus mazgus ir patikrinti, ar nėra nuotikus. Ir atliekant visiškai tokią man įprastinę procedūrą, nu, kaip tai matyt, ne ten įkišau pirštą. Kas būna. Ir vat nuo tos akimirkos praktiškai nieko neatsimenu, nors buvau taip tam vadinamame tikrame blikautui, kada prabėgau vaikystės kadrai, kaip su triračiu išmokau važinėti, kaip mama atnešė iš šito ištupius visokių rudens gyvybių. Prabėgo ir jaunystės metai, kaip tas pirmas šitas, nu žinot, tai ką. Vo, ir reiškias,